Sveiki, mėly Golden Time Talent dalyviai. Labai džiugu, kad šį kartą jūs labai gausiai dalyvavote 50-ajame konkurse. Ir tikrai nustebinote ne tik gausa, bet ir kokybiškų muzikavimų. Buvo tikrai malonu klausytis daug gerų atlikėjų dainininkų. Akademinis vokalas norėčiau išskirti Saidali Murodaliev ir Oleksandr Nastaisičiuk. Pop vokalas puikus atlikėjai Aisha Medihankizi, Barbara Mikhailova, Alihan Nurlibek, Juliet Ellison, Meirambek Kuraliai, Juliet Arakelian. Puiki, tikiu, kad visų šitų atlikėjų laukia puiki ateitis. Iš suaugusių norėčiau išskirti Sultan Maldabekov, Jelena Iškanova, puikų atlikėją Adriatik, Muhammad Ali Aybek, Lev Saltykov, Asem Rispaeva. Tikrai labai džiugu, kad atlikėjai jau pasiekė daug savo srityje, ryžosi dalyvauti šitame konkurse. Labai patiko ir džiazo bei pop atlikėjai Alesė Medvedziuk, Sergei Ganak, grupė Moto Dreams. Labai šį kartą buvo ir puikių instrumentalistų. Aisultan Medet, Tursin Abilai, Aijan Bohasheva, Mila Roškova, Amin Bunyatov, Jelena Stenkina. Apie pianistus norėčiau pasakyti, kad šį kartą nebuvo išskirtinių atlikėjų, tačiau mačiau, kad visi vaikai, kurie atsiuntė savo įrašus, groja ir dalyvauja konkurse su dideliu džiugesiu. Ir tas taip pat teikia didžiulį mums klausytojams malonumą. O linkiu ateityje toliau aktyviai muzikuoti ir dalyvauti kitose Golden Time Talent konkursuose.